pradedam šešių dienų kelionę su Aleksandru Višniausku ir jis nau sučiūdė, pažiūrėkit, kokia mano nugara. Ir dar va, pažiūrėkit, kokia lietuvė. Nuostabu. Nu tai palikėkit mums ir mėgš. Like a stone, and I fell heavy into your arms. These days of dust, which you know, will blow away with this new sun. And I nepanašu, kad kas nors atvažiuotų. Čia atrodo kaip šakelė, taip? Čia yra kirvinukas. Štai čia mes turėtume atrodoti. Čia vietos nelabai. Štai pusė kanalas, o tose krūmas, už tų krūmų iškart teka upė. Ir vietos nakvojimui nėra. Mirtina tyla. Štai kur mes laukiam mašinų. Girdžiu, turėjo mašiną padėjo ne iš tos pusės. Ne, sulauksim. Taip, Aleks.